Suba tai yra namai. Tai būtų namai, kuriuose gera būti visiems. Tai čia yra veiklų ir vaikam, ir jaunimui, ir mamom, ir senjoram. Mes nedirbam nuolat, bet dirbam tada, kada turim kažkokių idėjų ir iniciatyvų. Ir mūsų savirealizacija, ir žmonių, kurie ieško, kaip save realizuoti. Projektas vyko anksti pavasarį ir vasarą baigiam, tai buvo skirta jaunimui apie tvarumą. Iš vienos pusės tai tokia ir labai madinga tema, iš kitos pusės atrodo, kad daug žinai, bet kur ta pati esmė ir nebeaišku. Tai vat ir su jaunimu bandėm apie tai kalbėti per praktiką. Tai yra ne paskaitos, ne kažkokie susitikimai, o tiesiog ėjom į savo sandėliukus, žiūrėjom, ką turim ir ką iš to galim padaryti. Vat kas yra tas tvarus pernaudojimas. Turėjom 3 dirbtuves. Nes projekte dalyvavom 4 organizacijos, tam tikrų detalių reikia nusipirkti, ten vyriai ar viniukai, bet iš esmės visi tie dalykai, iš ko jie darė, tai buvo tai, ką turėjom. Dalykų, ką rado savo sandėliukose. Po to vasarą turėjom visą bendrą stovyklą. Patys kalbėjomės, kaip mes suprantam tą tvarumą, kad tai ne tik apie daiktus, tai iš viso apie gyvenimo būdą, apie mąstymą ir bandėm praktiškai visą tai išbandyti ir pritaikyti. Kai mes įsikūrėm prieš 8 metus ir turėjom daug čia minčių, visokių idėjų, kad čia darysim ir vieną, ir kitą ir edukacijas, ir čia man bus viskas labai gerai. Kažkas pavyko, kažkas nepavyko, bet vieną ką pabandėm parašyti projektą. Aš pati sėdau ir parašiau vieną projektą, kuris pavyko. Nu ir tada kažkaip užsivedėm tada. Kitas, antras, trečias. Ir taip mes vykdom daug projektų ir vietos, ir tarptautinių. Aš pati sėdau, rašiau, skambinausi, klydom, buvo tokių projektų, kuriuos iš vis atmetė, nes netitinka konkurso sąlygų, buvo labai gerai vertintų projektų, tai patarčiau nenuleisti rankų, nepavykus projektui rašyti kitą ir klausti, visą laiką klausti, iš tiesų daugumos agentūrų darbuotojai labai mielai konsultuoja. Mes su VVG visą laiką labai gerai sekasi, dėl to, kad labai nuoširdžiai konsultuoja, visą laiką patarė ir bet kokiais klausimais. Netgi iš anksto kitą kartą įspėja, kad jau jūsų laukia čia to, kad atėjo tas deadline'as kažkokie ataskaitai, tai su VVG tai mes labai džiaugiamės VVG draugystėje.